Jasevičius. Sušinskas. Kanteris. Mismečas gynyboje jokių šansų Pilauskui. Dar kartą Aisti Pilauską apšvarina Danisevičius. Kanteris dar du taškai, viskas minutės per traukėlę. Koks perdavimas ir Kanteris užbaigė Dzūkijos pozicinę ataką. Dabar Margiris Normantas priverstinai keliamas nuo suolo. O čia Kanteris, kokia prieš tai turėjo progą. Paulius Petrilevičius, arčiau krepšio perdavimas Kanteriui ir šis pelno pirmuosius taškus. Darkas Kanteris stato iš toli ir pataiko. Lietuvoje laimėjo taip. O Šiauliuose namus tvirtovė apgynė. Šitskas, du pataikė, čia trečio kol kas nėra, ne? Keliamas Kanteris. Daugas Šitskas, dabar įdėsiu krepšę, perdavimas tam pačiam Pabrauskui, paskutinę tako sekundę atakavo krepšys, o čia papildomas šansas, kuriuo naudojasi Petrilevičius, Pabrauskas ir Kanteris, kuris dabar meta iš tolimo nuotolio ir tai daro tiksliai. Artimiausias konkurentas Šiaulių klubas atsiliktų dar labiau. Kanteris iki galo, koks jo dėjimas. Turkiška jėga. Pademonstruota šios atakos metu. Pavinikas Domarkas nepagailėjo kamulio. O čia Kerimas Kanteris. Kerimas Kanteris iš toli atakuoja krepšį Turkas. Ir mes turime jau jubiliejinį Danui Griciūnui. Papildomas šansas. Kerimas Kanteris. Kerimas Kanteris. O labai gražiai juda Kerimas Kanteris, du taškai su pražanga. Na, kai žiūri šį žmogų, atliekant tuos klaidinančius judesius, atrodo, kad, na, tai mūsų turi net ir mažiukas krepšininkas. Kanteris. Arčiau krepšio niekas negali sustabdyti Kerimo Kanterio. 5 sekundės. Ir klaida. Baigėsi šią taką iš viršaus, atrodo, viskas gali pasibaigti. O čia smagus, kuris pelno savo 31-ąjį tašką. Kerimas Kanteris, bet tu man, kokia yra tiesa. Kerimas Kanteris iš vidutinio nuotolio 33-as jo taškas. Daugas Sušinskas, arčiau krepšio, labai netikslus pametimas, bet Turkijos monstras negali sustoti siausti. Dzūkai jau surinko ir 100-ąjį tašką. Lygiai 20 skiria komandas. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.